Taip ir girdžiu, kaip jūs nepatenkinti visi rėkiat, kad vėl, vėl dėklas ir vėl Xiaomi telefonui, siaubas, bet šį kartą dėklas, žinokit, Xiaomi 4A telefonui, o ne 4X, tai yra, nebus to, kad aš 4X dėklą bandau žiūrėti ant 4A telefonu, nu, žiūrim, kas čia. Sveiki, su jumis Unboxing LT, žinia ant mano stalo, 5,17 €, vienas iš brangesnių dėklų, 4A Xiaomi telefonai. Taip, dėklas būtent skirtas 4A Xiaomi telefonai, jau tai sakiau savo intro, taip kad atidarom ir pasižiūrim, kągi galima nusipirkti AliExpress parduotuvėje už 5,17 €. Pakankamai brangiai mokėjau. Bet jūs pasižiūrėkite, koks tai dėklas originalus, tai yra ne tik originalus, kažkoks tai firminis Mofi kompanijos dėklas. Na, truputėlį jisai pas mane, žiūriu, pavaikščiojo per Lietuvos paštus ar per Kinijos paštus aplankstytas, tiek to, bet pasižiūrėkit su visa, kaip sakoma, sertifikacija, holograma, lik ir, kad čia yra tikrai originalus Mofi dėklas, va taip, viskas gražu, pagaminta Kinijai. Mano žmona bus patenkinta. Prieš tai visgi dėklus mes žiūrėjom tokius pigius, 4X telefonų, ten už 3 €, už 2 €, ten tokie buvo, nu nežinau, čia pirko mano draugas, tai čia jo problemos, ne mano, o aš pirku, nu gerai, nesigirsiu, truputį geresnius daiktus. Taip, ką aš čia turiu? Turiu dėžutę, va taip va viskas išpakuota į dar vieną celofaną, reiškia. Už viską sumokėta. Va, o, jėga, čia toks touchscreenas, čia guminukas. Žinokit, oda, Mofi, parašyta, matot, spaustysiu. Nesmirda, reiškia, tikrai fainas, geras daiktas. Spalva, pas pardavėją, žinokit, įvairių spalvų buvo, mano žmona įsirinko būtent va tokią spalvą. Ir dabar mes įdėsim ir pažiūrėsim, kaip įtilpo. Įtilpo idealiai, tiesiog viens, du ir įtilpo. Viskas, idealiai. Wow, nežinau, man šitas dėklas, žinokit, va, kaip gražiai viskas padaryta. Man šitas dėklas tikrai patinka ir iš visų dėklų, kokius aš čia jums rodžiau prieš tai, tai man šitas dėklas labiausiai patinka. Gal todėl, kad jis yra mano žmonai, o ne mano draugo vaikui, galbūt. Dėl to, kad aš pirkau savo, o ne kažkam, pažiūrėkit, koksai dėklas, va taip, va netgi. Tarp kitko, dar žinokit dėklų bus, jūs nepykit, nepatinka mano kanalas, rašykitės nuo jo velniop, nu, žinokit, aš, nu, visą sako, kam tie dėklai, kam tu nerodyk ir taip toliau, nu, bet ką aš galiu padaryti, jeigu aš tos, man tų dėklų reikia, ne tik man, bet ir mano draugui reikia ir mes tos dėklus perkam, jeigu mes perkam, tai mes ir viską rodom, ne, knytis jau nieko neįdėjo. Tai tiek, ačiū už dėmesį ir iki kitų dėklų. Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.